Nuo, kas simbolis, kas graužios, kas citatos, kas tai buvo apšvieta 18, apšvieta, apskritai, kas buvo to vadinamojo etnocentrinio požiūrio. 18 amžius Lietuvai, tai ne apšvietos amžius, tai ne tautinės filosofijos amžius. Tai amžius istorinio saulėlydžio su šalta, grasinančias sutema. Apšvieta Lietuvoje tai šiaurės karas, maras, bajorų suvaliavimas ir Lietuvos likvidavimas. 18 amžiaus Lietuva tai nuo slogos apiegos šventus muskelių raudantį gyvę. Ji neturėjo šviesuolių, kurie kurtų tautinės filosofijas ar rašytų istorijas. Jie tik siautė begalės bajorų su išparduotomis tautinėmis sąžinėmis. Ir beliko tik josios užguita liaudis Kristijonas Donelaitis. Pirmoji kūrė pasakas apie varnus ir medžius, tai vilkų bajorystės dokumentus. O antrasis egzametro dainavo apie būrišką nabagėlį, kurį visi stumdo šiandien ten nei kokį šunį nevertą. Feliksas Liucevičius, tauta, krovės ir mito žaisme, patnamas 2010 metai. Na, nežinau, ar čia man teisintis apie tokią šunišką epochą įmų žodį, mažą to, kad tyrinėjų, na, ne mūsų etno centrinės tos paradigmos objektus. Na, taip, iš tiesų, mes valstiečius spektavom nevykusiai, oficialiai net nelaikėm jų tautą. Tradiciškai tautą sudarė trys tokie seime posėdžiaujantys luomai, tai karalius, senatoriai, riteriai ir taškas, viskas, toliau šunys kažkokie. Deniotam amžiui, amžiaus gale, šitas reiškinys kūlė, taip apsivertė žemdirbėjai ir taškas, vėl kažkokia šunauja, kuris nebe tauta. Tai jau daktarė Eglė pati Jūninė jau priminė, kad mūsų tauta vis dėlto sudarė ir aukštieji luomai, įspūdingą pranešimą. Ir aš taip pat kalbėsiu apie aukštojo to luomų metaforą, kultūrą. Bandysiu paliesti nu, tokių chrestomatinių apšvietos simbolių struktūrą. Toliau mėginsiu kelti hipotezes apie paralelinę tyrinėtojų, na, tokių kaip cituotas ar publicistų, dažnai ignoruojama šitos epokos pasaulėje to sistemą, na, kitaip tariant, užmirštą apšvietos pusę. Simboliai išlaikyčiau bajoriško sociumą vaizduotę mobilizuojančius tokius, mobilizuojančias sąvokas, čia kakavoliškai taip tariant, ar žodžius talismanus, tam tikrus idealus, kurie ženkino pasaulėvaizdžio kaitos kryptis ir idealizuotus tokius rėmus. Taigi, protas, prigimtis, pažanga, čia su didžiosiu raidėm rašyta, štai tos vakarų Europos apšvietą tarsi užkliaužiančios savo kos žodžiai talismanai ar amuletai. Na, tokia tradicinė triada, tokia metafora, aš populiarino žymus idėjų istorikas Paulis Hazardas. 20 amžiaus pabaigoje šitą Hazardo, Gazirerio, kitų filosofijos istorikų ir klasikų samprata buvo koreguota žymiai. Reiškia, apšvietos tos tokios pažiūrėti monolitinės epochos kultūroje žiūrėti visi fundamentalūs prieštaravimai, įtampos. Na, lituanistikoje įtaka galiuoja dabar ta tokia vienmatiška epochos samprata. Tas ką vadovėliškai supaprastinti apšvietos tie talismanai simbolizuoja? Prigimtis. Tai ant prigimtinio balasto, tokio baroko teocentrinių simbolių teatro nusikratymą, apšvieta to minėto Hazardo žodžiais pačią religiją, pasodino į kategorijų suolą. Proto atveju tai reiškia nemokšiškų papročių ir varžančių tradicijų atmetimą, scholastikos miglų bei chimerų pajauką, jutoniško gamtamokslio triumfą. O pažanga simbolizavo, na, sakė, dabar tai prakticizmo pergalę, žmonijos būčiai vartojimų tokių naudingų išradimų gausinimą. Ar Lietuvoje galiojo šie talismanai?
Taip, vienu reprezentatyviu atveju, ponia Didelė, būtent tai intelektualų ir monarchistų sluoksniuose atstovautume fiziokratų mokymą. Fizis ir kratos išverstume kaip gamtos valdžia. Fiziokratizmas Lietuvoje klestėjo ir kaip politekonominė doktrina, ir kaip oficialios ideologijos komponentas, ir kaip dėstėstinoji prigimtinės teisės disciplina, universitete ir netgi pavietų mokyklose, ir kaip bendra europinės naujoviško ūkininkavimo mados apraiška. Kaip o tas prigimtis pažanga čia sudarė tokia dar neužtara sistema. Prigimtis natūra tai yra esminis galios šaltinis ir jos instrumentas, užvaldęs kitą gamtą natūrą, tokiu prigimtiniu būdu, žmogus, valstybė, žmogus visuomenė valstybė gauna laisvę, saugumą, galią. Prigimties talismanas perkeltas į proto valdomos praktikos sritį. Taip pasakytume, simbolizavo žemdirbystės pasaulyje. Buvo nustatyta, esam kasmetiniai žemės gėrybių reprodukcija, gali matematiškai tiksliai padengti kaštus ir tai leidžia prognozuoti, tai kontroliuoti pelno progresiją, tai pažanga. Ta natūrali žemės pelno distribucija gaivina valstybės kūną, nu, kaip kraujas žmogaus organizme. O proto funkcija šiuo atveju tai pašalinti tas dirbtinės tokias neprigimtas kliūtis šį kraujo įtakai. Nu, tokius priešulius kaip valstybės protekcionizmą, visus maitus, prekybos mokesčius, privilegijas, draudimus, mercantilistinę finansų politiką. Pažangos samprata, tai amžinų nekintamų gamtos, kalbant apie pasaulį, ir prigimties, kalbant apie žmogaus dvasę, dėsnių pažinimas ir taikymas didinant naudą. Na, o tie dėsniai nustatomi pagal prigimtinius poreikius. Elementarius tokius. Iš jų šildama prigimtinė sutartis, iš pastarosios visos teisės ir pareigos pareiguojančios. Jos ir lygiai ir ekonominio, kiek ir moralinio pobūdžio. Ir, reiškia, moraliai srityje veikia nu, tokie pat natūros principai, kaip ir fizikoje. Na, šitas fiziokratų naturalizmas, kaip pažiūrėt, atrodė visai patraukliai. Kaip minėta, garbino komunikavimą, ūkio pažangos sumetimais kritikavo Baudžiavą, ragino įvesti činšą, dalis LDK žemvaldžių susibūrėtų. Jis ragino diegti masinį švietimą, tai reiškia, tas neišmanimas tai toks pagrindinis kliuvinys, tiek pažinti, tiek paklusti, tai fiziokratiniai mašinai. Na, patrauklus atrodytų LDK apšito simbolinis tos paveikslas, kaip toks sėjantis žmogus užtekančio saulės fone. Neariantis, bet jis būtent sėjantis, nes LDK buvo daug sėjančių visokius projektus, o tie, kurie arė, dirbo, stigo tokių. Na, išskirtinės tokios ikonografinės simbolikos šitie fiziokratai nekūrė, nes sako, kad jų dauguma buvo masonai su savosios simbolikos perteklium. Na, nors tai buvo importinis produktas, tai Lietuvai ši simboliniai sveiko, tai yra natūralaus proto ir pažgantos, reikšminimo sistema buvo artima, jau ūkininkystė nuo seno, nepramonė ir prekyba buvo LDK ekonomikos pagrindas. Na, tai paisant tiek imitacinio tokio dirbtinio rūpėšio valstiečiais, fiziokratų žargonų taip produktyviaja klase. Na, tai buvo, jau minėto to Jusevičiaus žodžiais, tokia šalta ir grasinanti sistema, savaime visiškai kosmopolitinė, savaime unifikuojanti, savaime absoliutistinė ir totalitarinė. Na, su fiziokratizmu gerai koreliavo apšvietos klasicizmo estetikos kanonas, kuris suprominavo grožio kriterijus proto datai. LDK geopolitinėje realybėje šita tas fiziokratizmas pasiekė realų, visai nesimbolinį laimėjimą. Minėtieji talismanai sukūrė veiksmingą po jėzuitinę mokyklų sistemą valdomą pirmosios pasaulyje švietimo ministerijos. Na, vis dėlto šio pranešimo tezė šių trijų didžiųjų rašytų kaip didžiąją raidę sistema, kuomet laikoma mūsų apšvietos esencija, na, jinai
utopinė dominuoja istoriografijoje mūsų istorinės realybės, ta dinamika vis dėlto pristato netiksliai. Šių talismanų sistema niekaip negali paaiškinti aibės reikšmingų ir įdomių istorinių reiškinių. Nu, kadangi čia domina simbolinė, tai nurodysiu pirmą pasitaikiusį, kodėl bajorai ėmė ir įsitraukė į senelių konkursus ir numetė perukus savo ir viešai nusiskuto pakaušius. Ar tas sukurtas armatų mito sugrįžimas, tai čia pažanga tokia. Lygiai kaip dera klaus, kodėl gegužės trečiosios konstitucijos penktas skyrius sako, kad bet kokia žmonių visuomenės valdžios ištaka yra tautos valia. O kodėl ne žmogelis regimtinė sutartis, kodėl tas tautinis voluntarizmas juk yra nu, kosmopolitinio racionalizmo priešingybė. Kodėl didžiojo Seimo kalbose širdies balso ar širdžių ryšio tokios tos metaforos, ne 10, bet 50 kartų kartuojasi dažniau negu sveiko proto ar apšviesto proto. Jau neklausant, ar tai būtent važiuo šviesos proto sprendimas, akivaizdžiai stipresnės rusų armijos ginti Vilnių, ar neštis į Košiuškos tos legionus, ir taip toliau. Todėl aptarta molekulų ta triada neatspindi realios amžiaus simbolių konfiguracijos, alternatyvios šitos kultūros. Na, tai visų pirma, tai turbūt net ten žiūrima, nes ryškos galios ir viešo diskurso centrai, kaip antai biskupų rezidencijos ar akademinės paustuvė, nu, rečiau sutiekdavo tribūną. Antra, lygčiau neįsivaduota iš 20 amžiaus žinomo mūsų literatūrologo Leono Gineičio paradigmos, kuris vienintelė priešprašą mūsų klasicizmų įžvelgi esant rokoką. Tai yra pusiau europinė tokia pasaulėjautos ir smulkųjų žanrų kryptį, tai neturinčia tų tai filosofinių dimensijų atstovauta tokių dikinėjančių smulkių dvarininkėlių, kaip Pirmizo Poškos, Investro Valiūno, Antano Klemento, kunigo Antano Strazdo nu, ir kitų. Trečia, ta etnolingvo centrinė istoriografijos paradigma orientavus į minėtus smulkiuosius, tokius tos dikinėtojus, progiškai, galiausius ir lietuviškai, sąmoningai ignoravo nelietuviškai rašiusių LTK didikų paveldą, jų turtą literatūrą ar didžiulį jų kultinių traktatų korpusą. Taip yra na, neinterpretuoti ir tiesiog ignoruoti įspūdingi simboliniai gestai. Man tai mokslininkai tiria Dionizo Poškos giesnę mužikėlio, nusatinėja daug dalykų, kad čia ir socialinė kritika, ir kad ir viso Pološadino jų vertimas. O tu tarp, kodėl Ignotas Karpis į laisvę paleido 7000 gėdančių mužikėlių, tai nu, neaišku, tai čia jau reiškia, koks taip didba ir jau siautimas, ar nu ir tiek. Lietuvos filosofijos istorikai, nu, jau kadaise atsisakė tos etnolingvuotos centrizmo problemos, dėl to nebūtie trinitų. Bet mūsų filosofus laikė tos a priorinės prigimties pažangos, reiškia, proto prigimties pažangos schemos pastai. Aš tai pagalvojau na pleškaitį, tas proto talismanas, tai pamestas vėlai. Jį paminė tik 19 amžiaus romantikai. Išvelgė ruso nekstoto krašto tikrovė, na to neprotinga, na ir to neįkvėpė pažangą jokia, netitinka jokios prigimties. Bet kokios keltinos hipotezės? 18 amžiaus antroje pusėje vyko keli persipinantys simbolinėje platumėje procesai. Jų subjektai ir vykdytojai pirma, tai emancipuojantis, sarmatiškas, darius kuris pridurtų dar palemoniškas respublikonizmas, kuris dažno atveju dar nebuvo išvieta. Antra, Žano Žako Ruso recepcija. Rusoizmas, kuris jau nebuvo apšvieta. Nu, kaip žinoma, tai apšvieta, jeigu išrašė, tai tarsi sąskaitą tam senom žmonijos kvailybėm, tai Ruso išrašė sąskaitą pačiai aš, tai paklausė, sarkantiškai paklausė, kuit Jūris, kokia teise jos tokios tos pretenzijos, tos pačios apšvietos, tos iškilnios.
pabrėžtina, kad LDK respublikonų kontaktas su Rusu labai ankstyvas ir paslaptingus. Jų raginamas ir patėmas šis vakarų Europos filosofijos klasikas parašė veikalą apie mūsų valstybės reformą, kurio viena esminių idėjų – tai masinis tokių uždegančių simbolių ir tautinių patriotinių simbolių diegimas. Grįžtant prie procesų, greta apšvietos skleidės ir genetiškai su rusoizmu susijusi galinga estetikos kryptis, nu, kuri salginai pavadintina sentimentalizmu. Nu, savo vaštų labai heterogeniška, tai ir gesnerizmas, ir Žako Delilio estetika, ir herderizmas, ir dar daugas. Likščiau neturime nei vieno juoko išrašto sentimentalistinio LDK veikalo. Gal kas nors pateisytų, gal jie kas išvertės. Šios krypties simbolinis potencialas ir poveikio mastas nei kultūrologijoje, nei mūsų literatūros istorijoje nebuvo vertintas. Apsiribota tik tais klausimais, kad kurie dėja neatsakomi apie lenkų kalbą, kur ta LDK paveldą. Štai Kavolis tyrė simbolinės baroko ir apšvietos struktūras, įžvelgė esmingą permainą donelaitiškų ir pasaulio jausmingumą. Na, skvarbiai užklausė, ar šis pokytis liečia aukštąją kultūrą? Aiškiai, jeigu to 17 amžiaus muzikas net kankinamas žodžio nepratarė, pagal protokolus Kavolis šį nustato tyli, tai tie donelaičio reiškimų žikėliai, nu tiesiog dėl menkiausių dalykų įsigasta, ašarose skęsta. Nu čia Kavolio tokie žodžiai. Ir klausimas Kavolio provokacinis, kad ar šitas tas jausmingumo atradimas galioja ir aukštėje kultūrai. Tai yra visiškai, na, ir tai akivaizdu, kad antroji žinotų amžiaus pusė, tai galimų tokių jausmų atradimo periodas, toli pranaukstantis tas tik ašaras. Spektras tikrai platus, čia kalbu apie Lietuvos talentinę lenkų kalbą, kur ta LDK raštyje. Nuo audros režimas iki Arkadijos peninėlius, kurie apie LDK sentimentalizmo raštyjoje atsirado stipraus egzistencinio ilgesio jausmas, toksai rusoistinis, nesugadintos prigimties, kelionės ir tikrosios žmogos esmės motyvas. Nu, simboliškai tai buvo, nu, sakoma, grįžimo į kaimą metaforą. LDK stambūžių nukdžiavaldžiai, žemaičių didikas Mauricijus Karpis, nu, jau minėtų vadinoto Karpio giminaitės, parašė ištisą filosofinį manifestą, kuriame raginama grįžti į kaimą. Kaimą šitai, nu, ne tarp fiziografiniai derliaus, kad galvo nederliaus virnų fermą, kokia, bet autentiškos būties ir praneigėjimo erdvės. Šiuolaikinis miesto žmogus yra neregys, sako Karpis. Na tai, jeigu tas mūsų, žinoma, Simonas Stanevičius, taip apšvietos manierą džiugavo, pamatė Vilnių, šaunų miestą, seną mokslų gyvenimą, na tai tas Karpis, žemaitis, miestą pavadino pasibjaurėtina ištva, kurioje vešė persisodinimas ir nuobodulys, tai esas sambūris vykinėtojų, sukčių, niekšų, ir iškrypėlių. Itin įdomu, kad sarmatiškieji respublikonai įvedė ir romantinės, tai visai dabartiškas tokias metaforas. Štai Karpio nuomonė pašalinus barbarišką baudžiavą, cituoju, dvasio žvalumas visiems atgaivindamas veidus visose pasireikš darbuose ir kažkokią paslėtą magnetinę jėgą paskleis po visą tautinį kūną. Na, Karpis, beje, žemaitijos deputatas į didįjį Seimą, antisipuoja net 20 amžiaus jos radikalius nacionalizmus, vartuodamas grino nacijos kraujo metaforą. Cituoja 1731 metų ištarę. Ji, liaudis, yra tikrasis žemės, ant kurios gyvena paveldėtojas. Jis kalba apie žemdirbius, ūkininkus. Jos gyslose teka gimtiškiausias, mažiausiai maišytas kraujas. Citatos pabaiga. Taigi manoma, kad romantikai pirmieji atsigrėžė į tautos charakterį, į vardijo į tautos dvasę. Bet štai yra duomenų, kad tai nutiko anksčiau. Ir užbaigiu pertrazodamas pranešimų pradžioje cituotą Jucevičiaus Adejonę. Iš
Aštuoniotas amžius Lietuvai tai ne tik apšvietos amžius, tai tautinės filosofijos pradžia. Tai ne tik amžius istorinio saulėlydžio, bet ir pamirštojo saulėtekio. Jame ne tik siautė bajorai su išparduotomis tautinėmis sąžinėmis, bet ir gyveno šių laikinės pasaulėžiūros sistemos bei jos simbolių kūrėjai. Greta proto jie iškėlė širdį, greta prigimties laisvę, greta pažangos grįžimą link protėvių dvasinės tradicijos. Na, o mūsų raudantis tas buduškasis nabagėlis, juk tai LDK sentimentalizmo bei preromantizmo liokius komunis tiesiog. Iš jų krypčių jis pateko lietuvių kalba rašytus jau valstiečių kalbos tekstus. Ačiū.